Polybet. Lažybos lošimo automatai. Sveiki visi, Eurolygos diena, jūsų eteryje, Olibet sporto baras Vilniuje ir Olibet ekspertas Justas. Justas pateiks mums įdomesnių skaičių apie Kauno Žalgirio ir Stambulo Fenerbahčio rungtynes, tai kokie yra esminiai tie akcentai, kriterijai? Na visų pirma, tai tikrai nepabijosiu to žodžio, na gal nestipriausia, bet tikrai viena iš stipriausių komandų jau kelis metus iš eilės. Ir tos pačios tikimybės ir prieš sezoną buvo labai jų naudai, apskritai kalbant apie ilgalaikės perspektyvas, tai tikrai prognozuojama vieta ir finaliniam ketvirtį ir netgi dar daugiau, tai žodžiu tikrai susitinkam su ypatingai stipriu klubu, nereikia užmygti ant tų džiugių emocijų, kurias komanda padovanojo Stambule, nes visiškai čia bus kitas vaizdas, žaisim prieš komandą turinčią trenerį ir kontroliuojamą komandą. Ir taip pat nedžiugina ir tarpusavio istorija, jeigu kalbant apie jau Šarūno Jasikevičiaus erą, tai iškovota viena taip įspūdinga pergalė Stambule, bet patirti 4 pralaimėjimai, Kaune nesam jų įveikę. Tiesa, šiek tiek apginant žalgiriečius, reikia tikrai paminėti, kad tose ir pralaimėtose rungtynėse mes buvome netoli tos pergalės. Žalgiris pirmaudavo ir netgi ketvirtuose, dar keliniuose, tiesiog nepavykdo tos persvaros išsaugoti. Bet vis tiek, tai yra tikrai neparanki komanda, ne tai, kad neparanki Žalgiriui, neparanki niekam. Tai yra tiesiog labai stipri komanda ir jie nesusilpnėjo. Jie nereikia kažkių žaidėjams taikytis vėl prie trenerio pagrindas tas pats įspūdinga pradžia sezono. Po 95 taškus metą rungtynėse, tai Europos krepšinis visgi NBA, tai irgi kažkoks kosmosas. Jie pataiko, jie gerai kovo dėl kamulių. Žodžiu, nematau silpnų vietų ir nematau kažkokio džiugėsio Žalgiriui. Gal pamatysi jūs, tai man atrodo, kad ateis rimtesni varžovai, nes vis tiek ir tas pats Chimki, okay, tai yra top 8 komanda, bet vėlgi neaišku, kaip tas sezonas susiklostys, o Gran Canarijos rungtynės galėjo mano akimis iškreipti kažkiek tą statistiką. Na taip, taip, taip. Tikrai ir ta įspūdinga Fenerbahčio statistika įtakoja. Galbūt prastesni varžovai. Žinoma, aš išvadas ir darau iš tų tik tais dviejų rungtynių, kas daugiau belieka. Nesinori per daug dėmesio kreipti vietinį frontą, kur Fenerbahčio laimėjo tą savo kelias rungtynes, tačiau laimėjo neįspūdingai, tačiau vėlgi legionierių limitas tenais, tai nėra turbūt tikrasis komandos vaizdas, bet Eurolygoje iš tų dviejų rungtynių jie demonstruoja įspūdingą statistiką. Gerai, eikim tada giliau. Kauno Žalgiris, Fenerbahčia, kokie tada lažybų tikimybės, taip šiom rungtynėm yra labai panašios, vėlgi Žalgirio nenauda kaip ir praėjusiom rungtynėm, bet praėjusiose rungtynėse tie 35% pasiteisino, šį kartą vėlgi 65% už Fenerbahčia pergalę. Rungtynės tokios daugmaž rezultatyvios, turėtų būti ne tokios kaip Stambule, kad matėme prieš Efesą, bet apie 158-160 taškų galėtume išvysti, nors aš asmeniškai manau ir mano kolegos analitikai mano, kad Žalgiriui bus labai sunku puolime, nes Obradovičius turėjo užkurti gerą pirtį po rungtynių su Chimki, nes ten jie praseido labai daug taškų, tikrai daugiau negu buvo prognozuota, ir tikėtina, kad išvysime labiau gynybinės rungtynės, negu tai yra prognozuojama. Ir šį kartą turbūt neklausim jūs to prognozės, nieko čia gero nebus tame klausime. Ne, aš sutinku, vėl sutinku pradėti su tikrai labai blogu rezultatu, trečiu šeilės blogu sprendimu ir aš tikrai džiaugsiuosi, jeigu tai bus, bet aš sakau, kad Žalgiris pralošęs rungtynės. Mes nuoširdžiai linkime Olibet ekspertui Justui pratesti savo nesėkmingus spėjimus. Klaidų virtinę. Tikrai taip. Tai buvo Eurolygos diena, mūsų epizodus rasite portale 15min.lt ir YouTube kanale. Pristatome gražiausių antrojo turo epizodų dešimtuką. Jis prasideda Münchene, kur po Stefano Jovičiaus perdavimo griausmingai lanką sudrebina Devinas Bukeris. Devintoje vietoje paprastas 2 prieš 2 derinukas pasibaigęs įspūdingu Maiklo Eriko dėjimu. Pass, oh my word! Michael Eric with a Turkish takeoff. Aštuntoje vietoje lyg iš niekur išnyręs ir bloką Milutinovo išrašęs Vincanas Poirė. Milutinov, oh my! Poirė, what a monster block there was for the Frenchman. Septintoje vietoje Jeffo Brookso skrydis Milane. It's the alley-oop and the finish. Oh, the little red shoes of Milan are out and running. Denovic sends it up to Brooks, who sends it down. Šeštoje vietoje žaibiška Gran Canarijos ataka pasibaigusi Kristoforo Evanso dėjimu. Another transition basket! Evans with the thunder dunk! And he gets the fans off their seats and on their feet! Chris Evans punctuates the finish! Penketuką pradeda savo krepšio karalius Artūras Gudaitis ir jo puikus blokas.
my goodness. Tremendous block by Arturas Gudaitis. Ketvirtoje vietoje komandos draugo metimą įspūdingai pataisęs DeAndre Kane'as. The other way, on the rebound, offensively picked up by DeAndre Kane. Well, that's a stuff that's got the place energized. Trečioje vietoje gražuolis Jasono Grangerio metimas nuo savos aikštės pusės. Three quarters. Oh! Oh! Is that the momentum changer for Granger? From three quarters of the court, he means all business. Baskonia could be well back into the game with this miraculous shot. Antroje vietoje nuostabus Deriko Williamso žaidimas. Inside for the throwdown, Derek Williams announces his presence in the Turkish Airlines EuroLeague regular season. Exploded into the game this week, Derek Williams, and he throws it down with some attitude. Gražiausio antrajame ture tapo Nikolo Meli reidas, pasibaigęs dviem taškais su pražanga. Olibet. Lažybos lošimo automatai.